O dabar viskas, kas susijęs su žindimu, nes studijoje turime viešnę, Gandro lizdas akušerė, Ieva Girdvainienė ir iškart klausiu, ką reikia žinoti mamai, kuri besiruošia jau ir toj pradės žindyti, maitinti savo vaikutę krūtinę. Tai sveiki, iš tiesų su žindimu viskas, kas susiję, yra labai daug ir mamai tikrai reikia daug žinoti ir čia labai svarbu, kad mama pasiruoštų tiek teoriškai, kaipgi reiks tai daryti, tiek kogi gali prireikti, nes kartais, o ir ne kartais, atvykus gimdyti, moteris jau klausia, o man šito reiks, šito nereiks, tai kad nebūtų to pasimetimo, kaip turim kraitelį prekių, kurių reiks mamai iki gimdymo, kraitelį, kurių reiks gimdymo metu, taip ir žindimo kraitelis. Ir pradėkime nuo turbūt esminio Campbell Babies kremuko lanolino pagrindu kremo speneliam. Kas tai yra? Tai yra unikali priemonė, nes mamos speneliai, kaip aš mėgstu sakyti, niekada nebuvo dirginti. Tai yra jautri gleivinė ir staiga jis susitinka mažą žmogų tą gleivinę ir sako, duodu apie save žinot, man negerai, nes tai yra dažnas dirginimas. Žindimas yra kontaktas ir tas kontaktas vyksta labai dažnai pirmom parom. Tai yra priemonė, kaip mėgstu juokauti, rankas žiemą tepam, rankų kremų tepam, nes jos sudirgšta nuo šalčio. Čia šiuo atveju jo didenybė naujagimis ir toks susipažinimo priemonė, kurios nereikia nuvalyti, turi būti saugi. Čia yra 100% hipoalerginė priemonė, saugi ir naudojama po maitinimo iš krūties, aptepamas tiek spenelis, tiek rudas laukas ir neplaunama, nevaloma. Ta turim irgi akcentuoti, todėl priemonė reikia... O valgoma? Valgoma tiek, kiek jos lieka, sakykim taip, bet dėl to nereikia eksperimentuoti ir pirkti kažkokio kremuko, o reikia pirkti būtent tinkamą žindimą. Kaip šiuo atveju mes turim Campbell Babies firmos lanolino kremą. Ir čia padeda, kad jau mamytė ten nebūtų taip kraujuota ir neskaudėtų. Aš atsimenu tą vaizdą kažkaip žmonos ir man, aš tikrai nebuvo tų kremukų, man atrodo, ir buvo labai... O Dieve, tai buvo taip žiauru. Iš tikrųjų taip, yra moterų turbūt dalis, kuri patiria tą taip žiauru, kaip įvardinot Simonai. Vyrų čia yra, kuri patiria taip žiauru žiūrėdami. Bet taip neturėtų būti. Jeigu tinkamai suvaldytas procesas ir laiku pradedam naudoti, iš tiesų po kiekvieno maitinimo prisimenam, kad gleivinė yra jautri ir pradedam naudoti lanolino pagrindu spenelių kremą, tai neatsitiks. Bet jeigu taip jau atsitiko, kodėl taip gali atsitikti? Dėl netinkamo apžiojimo, dėl pozicijų kažkokių mamos, kurių jinai kartais negali pasirinkti, tarkim, dėl operacijos atliktos ar tarpvietės kirpimo. Kartais moterims reikia naudoti spenelio apsaugas ir tai yra jau specifinė priemonė antspenis. Labai mėgstu pabrėžti ir čia šiuo atveju irgi Campbell Babies mums siūlo S dydį, matot, ant kiekvieno antspenio yra dydžiai. Tai yra priemonė jau kiekvienai mamai pasirinktinai. Galbūt iš anksto jos nereiktų pirkti, bet reiktų žinot, kur tokia įsigyti ir kokios jos yra kokybiškos, pasidomėti ir, kaip juokauju, prasiskautinti rinką, ar ne. Ir tuomet, kai reikia, nusiųsti vyrą, kai jau jis išsigandęs, kad bus negerai ir įsigyti. Kas labai svarbu, kad tai būtų tinkamo dydžio. Speneliai visų moterų yra skirtingi ir unikalūs. Dažniausiai dydžiai būna viršui pažymėti S, M, L kaip drabužių arba gali būti ir skaičiukais. Aišku, BPA free, tai reiškia, kad būtų saugus tas silikonas ir tai yra apsaugėlė arba andeklas ant spenelio, tam, kad daugiau nežalotų spenelio jo didenybė naujagimis, tol, kol mama susidraugaus, kol galės galbūt pasikviesti žindimo konsultantą, galbūt įvertinti apžiojimą, kartais pasaitėlio korekcija liežuvio, ko pasaitėlio reikalinga ir tik tada jinai nusiims šitą priemonę. Moteris bijo antspenių, iškart sakau ir sako, o ką man reikia, aš neturiu turėti. Taip, jūs neturite turėti gal toj rankiniai pirminiai į gimdyklą, bet jeigu jau akušerė ar žindimo konsultantas rekomendavo, tai bijot nereikia. Tai yra priemonė mums tam laikotarpiu išsigelbėti. Tikrai nėra mamų, kurios visą žindimo ciklą maitintų su antspeniu. Ir sakyti, o jas priprasiu po to ir norėčiau vis laik būti. Taip, tai va šitas yra mitas absoliutus, jį daužom, jis tikrai ateis laikas ir jo nebereiks, bet yra kartais puikia priemonė išsigelbėti tuo laikotarpiu, kad tiek nebūtų tėčiui baisu. Tėčiai irgi rašotės visi viską punktus, nes aš dabar kaip tik turiu 4 būsimus tėčių savo draugų jau sąraše ir jau jie manęs vis, aš jiems vis numetu, ką mes čia apie ką pašnekam, tai va ir šitą jums įsidėmėkit. Taip, ir čia iš tikrųjų labai svarbu, kad tėtis žinotų, kur nuvažiuoti nupirkti ir kokie yra antspeniai kokybiški, nes kartais galim sutikti ir nekokybiškų priemonių, tai labai nelinkiu siūstis iš kur nors, rinkiu žinoti lietuviškus brandus. Ką čia silikoniukas, sako, parsisiųsiu, ne? Mūsų parduotuvėse viskas yra saugu, patikrinta ir dėl to reikėtų rinktis patikimus gamintojus. Va, ką dar tėčiai turi žinoti, tai aišku, kad
juokauju, juokas juokais, bet žindimo liemenėlę tai galima padovanot mamai kaip gražų apatinį trikotažą, ar ne? O, Tai pagaliau, puikiai dovana. Bet realiai tai mama įsideda į rankinę jau į gimdyklą, nes išvažiuojant reiks drabužių, ar ne? Tai atvažiuojam kaip atvažiuojam gimdyti, bet išvažiuojam jau kitos užgimusios mamom. Prasidėjo aktyvi laktacija, kas atsitinka, teka pienas. Tai šias priemonės Campbell Babies galėtumėm iš tikrųjų abi ir įdėti mamos lagaminą. Tai yra žindyvės liemenėlė, kuri patogiai atsisega, jei mamai patogu maitinti ir gali maitinti tiek kažkur, kur išvažiuoja jau pas šeimos gydytoją, poliklinikoje ar ne vaiko kambarį, tiek jau vėliau. Jį patogiai atsisega tiek naktį, tiek dieną jas reikia dėvėti, tai sakyčiau, reikėtų net ir 2 naktinės ir dieninės. Ir į ją dedasi specialūs įklotėliai, tai yra pieno sugertukai, kitaip dar tariant. Kodėl jie reikalingi? Todėl, kad pienas gaminasi mamos galvoje. Mama tik pagalvojo apie savo naujagimį ir oksitocinas paleido pieną, iš karto šlapia. Būsit be tokių liemenėlių, apsaugėlių. Kas atsitiks, tai bus visur pienas. Labai akivaizdžiai, gražiai. Naktį mama gali atsibusti ir tėtis irgi beje, patalinėje, tai pieno vonioje, kaip mėgstu sakyti, niekam nesmagu. Tai tam yra priemonės ir jas reikia rinktis. Labai svarbu ir kas čia smagu su šita liemenėlė yra kvepuojanti, medvilnė, natūralių medžiagų, ar ne? Tai medžiagiškumas šiuo atveju susitikus jo didenybę naujagimį, ne tik naujagimiui, kad mes nupirkam jiems pačius gražiausius, pačius švelniausius ir saugiausius drabužėlius, bet tiek pat ir mamai, nes naujagimis visada yra ryšy kontakte su mama. Tai visos šeimos garderobas yra labai svarbus, kad jis būtų natūralių medžiagų ir saugus naujagimiui. Tai realiai su šitom 4 prekiam tikrai palengvintume daug. Taip, tikrai jos yra būtinos. Apart antspenio, nesakyčiau, antspenį turi rekomenduoti specialistas. Tai iš karto pabrėžčiau, kad iš anksto neįsigijam, bet nebijom jo. Ta labai svarbu žinot, kad kartais ir tas kartais mes nežinom, ar ne, kol nesusitikom šitam kelyje žindymo procese, ar mums jų reiks ar ne. Lanolinas, pieno įdėkliukai, liemenėlė yra būtina į gimdyvės krepšelį. Supratau. Viskas, užsirašom čeks. Ok, būna netokių malonių dalykų, kai nepavyksta. Dėl tam tikrų priežasčių, nežinau, jų turbūt daug, maitinti arba jau viskas, aš nejokių, čia nieko nesidėsiu, viskas, aš noriu, duokit man kažkaip nusitrauk, aš nebegaliu, ne? Dėl ko tai būna? Nes pas mus kažkaip buvo, kad negalėjo, nors atrodė su 3 galėjo, tai aš jau nebežinau, kur čia buvo pakastas šuo, bet... Pienas gaminasi mamos galva, ar ne? Aha. Ir iš tikrųjų gali būti visaip. Ir nereikia, man labai liūdna, kad mūsų pasaulyje moteris ir ypač žindančios moteris yra iš karto... Jeigu tik nemaitini, tai kažkas su tavim ne taip, kodėl tu nemaitini ir kitos mamos puola, ar ne, forumai, knybždėte. Bet yra moters pasirinkimas ir joks specialistas ir jokia mama, taip mes žinom, kad išimtinis žindymas iki 6 mėnesių amžiaus vaikelių yra labai svarbus. Bet būna, kaip jūs gražiai pasakėt, visai būna. Tai yra gyvenimas ir geriau, kad mama, žinoma, rinktųsi maitinti nutrauktų motinos pienų, negu rinktųsi adaptuotą pieno mišinį. Tai tam pagalbininkai yra pientraukiai, čia mes matom Lovi firmos labai puikų pientrūkį, kuris iš tikrųjų yra naujos kartos, taip galima drąsiai sakyti, pientrūkis, kuris paruošė spenelį, labai gerai traukia, jautriai traukia, kad mamai ta laktacija tiesiog būtų tokia panaši kaip žindymo procesas, o nebūtų kažkokia ūmi, aktyvi. Pats pientrūkis yra patogus, jis nedidelis, jisai pasikrauna, jeigu neklystu ar ne, tai galima turbūt vaikščioti ir truputėlį judėti, tas yra labai puiku, nes šiuolaikinė mama jinai tempia yra ir laiko nėra. Ar atsivežti pientrūkį į gydymo įstaigą? Tai taip, jeigu turit gerą pientrūkį, tai yra elektrinė. Kuom aš iš karto ir geriu šitą pientrūkį, nes kartais mamos vis dar atsiveža rankinius pientrūkius, bet rankinis pientrūkis yra tapatu kaip traukti rankomis. Taip, mes akušerės pamokinam mamas kaip traukti rankomis, bet patikėkit, ne visada paprasta to išmokti. Elektrinio pientrūkio pasiruošimas jau yra, čia mokslas sudėjo ir apmokino, ar ne, mamai tik reikia žinoti, kaip įjungti, kaip paruošti spenelį, tai labai visada sakau, kad skaitykit manualą, taisyklės, ten viskas parašyta aiškiai, tai neišmestos dėžės, o peržvelgti ir labai gerai šiuo atveju tėčiai tai įsigilina ir apmoko mamas. Vis kažką bent jau gali daryti, instrukciją skaityti ir suprasti. Ir paaiškinti, kaipgi tą daryti, nes kartais ir mum akušeriam kyla klausimų. Na ir šalia to turėtų būti buteliukas, iš kurio maitinamas kūdikis. Naujagimiui pirmomis paromis į stacionare mes akušerės rekomenduojame taurelę ar kitas tokias saugesnės priemonės, bet jeigu tikrai nepavyko, jeigu mamai yra kažkokia situacija, galbūt jinai grįžta į darbą labai greitai ir šiandien
man irgi tokių mamų dažnai sutinkam. Tai pirmo pasirinkimo priemonė ir būtų prie pientraukio skiriamas buteliukas. Buteliukas turėtų būti antikolik, tai yra nuo pilvo deglių apsaugantis, kad tekėjimo ta tekmė nebūtų labai aktyvi, nes kitu atveju vaikas su paprastu buteliuku gali gauti daug oro, oras lygų pilvo skausmas naujagimiui. Rimtai, čia gali viskas būti, tai ir tas oskutės reiktų turbūt prižiūrėti, Taip. jeigu apkandžio, ne tai, kad ai čia. Taip, ir tikrai reikėtų pagalvoti, kokį brandą mes renkamės, tai dar pilovai yra labai saugus nuo tiek naujagimiui, tiek ir vyresniam amžiui. Sako, patikimas sprendėjas laktacijos visokioms dalykėlėms. Sunkumams taip įveikti. Ir aš galiu pasakyti, kad šitą firmą jau net ir aš žinau, kažkaip matyt per laiką mūsų namuose prasisuko dalykėlių, buteliukas tikrai buvo garantuoju iš ten. Pientraukis, turbūt tokio gero neturėjom tais laikais. Taip, pientraukiai labai kinta ir šiandieniniai mamai pasisekė, taip drąsiai galiu sakyti, nes sprendimai technologiškai yra labai jau tokie paėję į priekį. Jeigu žvelgiant per 10 laiko, tai dabar mamoms tikrai lengviau ir yra daugiau pasirinkimo priemonių. Ir kur čia dar tą pientraukį galėtumėm padėti, net jeigu mamai ir pasisekė žindyti ir jai viskas sekėsi, ar jai reikia to pientraukio. Tai mamos aktyvios, tą noriu pabrėžti. Ir tikrai nenusikaltimas, kad mama išeis papramogauti, net aš nepasakysiu, kad padirbti, o tebūnė į teatrą, į spektaklį sezonas ar neprasideda, tegul į kiną arba su vyru romantiškai vakarienė ir ateis ta auklė ar ateis močiutė. Čia nenusikaltimas, išlaisvinkim tas mamas ir pasakykim, kad šiandien mes turim priemonių tikrai nuo vieno kartinio palikimo vaikelio, ta prasme, mamai ten išėjus kartą per savaitę susitikti į pasimatymą su tėčiu ir pabūti vyru ir žmona, neatsitiks jokio buteliuko streiko. Atsitiks tik geriau, aš manau. Ar aš manau, kad emocinė šeimos būklė bus laiminga, tai va čia dar šitoje vietoje mes galėtumėm padėti saugiai pientraukį. Su lovė. Ir ką dar galim pasakyti apie lovį, kad yra mamų, kurios turi perteklinę laktaciją, tai yra gausiai daug pieno, ar ne, ir jos skambina ir sako, ką man daryti, man sunku, man krūtis visą laiką pilnos, aš noriu kažkaip, tada aš sakau, tai jūs galite būti puikiai donorė pieno bankui, nes mes turim Santaros klinikose donorinį motinos pieno banką, kur mama nusitraukusi pieną gali jį priduoti, aišku, prieš tai reikalingi tyrimai, turi turėti gerą pientraukį, kad būtų donorė, beje, iki 6 mėnesių tą galima daryti, vėliau jau netinkamas tas pienukas, nes vyresnis amžius. Tai taip, kad kartais pientraukis dar gali būti. Noras kažkam padėti, tai ir to pieno belie kiek, tai va. Aš net norėčiau padovanoti tokiai mamai, kuri tikrai pasiruošus labai daug aukot. Tai ačiū. Ta prasme, per tokį trumpą laiką aš manau, kad aš į ateitį, nežinau, ar man dar ateitį grėsia. Tiem 3-4 draugam. Tai tikrai ir visiems, kas viską užsižymėkit, jeigu ne, vėl per naują žiūrėkit ir bus aprašyme viskas surašyta. Tai ačiū labai. Prašau.